pradedant groti gitarą, jums iškils klausimas, o kaip laikyti tą gitarą? Tai atsakymas iš tikrųjų labai paprastas, laikykit kaip norit, svarbu, kad jums būtų patogu groti. Bet, o kaip groti patogu, ar ne? Kadangi mes grojame pagrinde rankomis, tai tas patogumas remiasi į tai, kad rankos grojant būtų pakankamai laisvos, maksimaliai atpalaiduotos. Ir rankos darytų vieną darbą, jeigu aš užgaunu stygas, tai aš užgaunu stygas. Jeigu aš spaudžiu stygas, tai aš spaudžiu stygas. Aš nelaikau gitaros, nes jį gali nukristi ir dar spaudžiu stygas. Jeigu aš dirbsiu šitos du darbus, raumenys įsiverš ir grot bus pakankamai fiziškai sunku. Pagrindiniai gitaros laikymo būdai yra tokie, tai taip vadinamas klasikinis ir jis dažniausiai naudojamas grojant klasikinę gitarą, bet taip pat jį naudoja ir akustinę grojant ir elektrinę, jeigu įrašinėja kažkur studijoje, reikia labai tvarkingai įrašyti garsus, nes jis yra patogiausias rankom ir laikymui. Kada gitaro laikoma tarp kojų, truputį prasiskėtus, ir šitas grifas yra pakankamai aukštai, ne, kaip pasakau, kad su nosiu mes jį galėtume pasiekti, nes natūraliai ranka kaip turi būti, ranką mes sulenkiam ir va taip yra ranka natūrali. Jeigu mes ją kažkaip tai perkreipiam, laikydami gitarą, tai čia užsiveržia raumenys ir mums groti pakankamai yra sudėtinga, nes raumenys turi būti atpalaiduoti, kuo natūraliau, tuo lengviau. Todėl taip laikant gitarą, ranka natūraliai pasiima, pirštai pakankamai plačiai gali paimti įvairius garsus, taip pat dešinė ranka vėlgi padėta, beveik aukščiausiam taške, jie atpalaiduota, užgauna stygas ir grot paprasta. Minusas šito laikymo yra tas, kad taip tarp kojų lyg prasiskėtus nelabai patogu laikyti, nes dažnai tam naudojami ir pakojukai, paaukštinama šitą koją dešinė ir jūs matysite ir aš dažnai laikau ypač akustinę gitarą paprasčiausiai ant dešinės kojos. Tai yra viskas gerai, nes mes turim atramas koją, krūtinę, dešinę ranką, trys atramos taškus, stalas ant trijų kojų stovi, bet šiuo atveju reikia atkreipti dėmesį, kad dažnai grifas ir grifo galbūt, kadangi turi svorio, įleidžiasi žemyn. Ir jeigu mes netkreipiam dėmesio, tai labai laužia ranką, raumenis ir paimti ir tiek platesnius akordus, tiek groti techniškai tampa gana sunku. Todėl mes priverstinai turim grifą kelti aukščiau, vėl kaip aš sakau, arčiau nosės, kad galėtume grot būtų pakankamai patogu. Nes šita dėžė deka, tai yra kaip kolonėlė. Garsas įeina per rozetę šitės skylė vadinasi ir išeina. O mums čia nieko labai ypatingai nereikia naudoti. Už tai ar jį truputį kaba, ar netaip gražiai atrodo, tai nėra taip svarbu. Svarbu, aišku, kad jį nenuslystų. Tai šitas laikymas, taip dažniausiai grojama. Ir jeigu grojama ypatingai netaip sudėtinga, tai yra visai patogu. Minusas tas, kad grojant sudėtingesnius kūrinius, gitara pradeda judėti. O ne, jeigu stipriai groju pirštais judu, tas judėjimas trukdo mano technikai ir tada jau šitas laikymas truputį ne visai tinkamas. Todėl vėl tokiu būdu laikoma gitara klasikiniu būdu, nes čia yra keturi atramos taškai. Reiškia, kairė koja, krūtinė, dešinė koja, uždėjau dešinę ranką ir gitara labai stabili. Kaip stalas ant keturių kojų, mano rankos pilnai atpalaiduotos ir gitara galiu groti. Trečias būdas, pakankamai aš irgi dažnai naudoju, kad nereikėtų įvairių paaukštinimo pakojukų kelti koją, nes taip patogiau groti. Tai paprasčiausiai gitara uždedama koja ant kojos ir gitaroma taip laikoma. Ir labai dažnai laikoma tokiu būdu, arba pilnai uždėjus koją ant kojos. Nes gitara tampa irgi gana patogu, kadangi jis stipriai atsiremia į krūtinę, dešinė ranka gaunasi pakankamai patogiai, ranka atpalaiduota, kairė ranka vėlgi ji natūraliai, aš jos neiškreipiu ir neužveržiu tam tikrus raumenis. Ir daugumas gitaristų jūs man galite matyti ir YouTube'e, būtent taip laiko gitarą. Tai jūs turite susiras savo patogiausią būdą, galbūt susikursti iš vis kažkokį kitokį, bet esmė, kad jums būtų patogu, tai kaip rūbo apsirengimas. Jeigu aš apsirengiau rūbais, man patogu juos nešioti, aš gerai jaučiuosi, tai aš juos ir nešiosiu. Taip ir gitarą, jeigu jūs išmoksite laikyti taip, kad jums būtų patogu, tai jūs ir norėsite groti. Aš dažnai sakau, kad jeigu žiūrit filmą ir gitarą, tai pasiėmė ir jums netrūdo, tai jau šiek tiek gitarą jūs išmokote laikyti ir tapo jūsų kaip dalimi. Bet jeigu
laikot gitarą ir jį erzina, kažkaip grūna, jums nepatogu, tai dar jį netapo jūsų dalimi ir paieškokite, ar ne? Paieškokite įvairiais būdais, nes kiekvieno mūsų sudėjimas, rankos pirštai yra skirtingi, už tai galite įvairiai pakreipti vienaip kitaip, taip, kad jums būtų patogu gruoti. Labai paprasta ir tuo pačiu sudėtinga. Sėkmės!